had to do was follow the damn train, CJ. Su jumis žaidimų balsas. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Edgaras ir Sigidas studijoje. Šiandien dviesi atlaikysim frontą. Padarysim gerą šou. Yes, kaip visą laiką mūsų laukia labai daug naujienų. Šiandien visi du laidos etapai bus skirti žaidimų naujienoms. Bet prieš tai visada mes turime padaryti suktojo Sigido žaidimą. Šiandien su suktojo Sigito žaidimu bus faktai. Tik truputėlį kitaip viskas eis, ne? Daugiau melo, mažiau tiesos. Vat, prašau, reikės iš tų visų trijų melagingų. Tai yra iš viso trys faktai. Trys faktai, du melagingi, vienas tiesa. Ok, tai vieną reikia pasakyti, kuris bus tiesa. Taip. Ok, jau dabar galite skambinti mums tiesiai į studiją numeriu 852-030-290 ir bandyti kartu sužaisti su mumis. Alo, su ko šnekam? Sveiki. Su ko šnekam? Alo, Mantas. Super, Mantai, ir pasiruošęs? Pasiruošęs. Važiuojam. Gerai. Ar tiesa, kad Nintendo Entertainment System žaidimai buvo tokie sunkus todėl, kad žmonės juos ilgiau žaistų ir neparduotų draugams? Čia pirmas faktas. Taip. Okay. Antras. Ar tiesa, kad The Last of Us žaidime Ellie yra daugiausiai besikeikianti mergina žaidimų istorijai? Okay. Ar tiesa, kad naujausiame God of War žaidime galima kalnuose aptikti kosminį laivą nuolaužas? Aš manau, kad antras yra tiesa. Man tai kaip tau? Pirmas gal. Pirmas, tikrai? Aš tai sakau antras. Nu, Edgarai, jūs komandai ar priešininkai? Aš tai manau, kad mes priešininkai su Mantu būsime, ne? Nu, jo. Nu, pabandau. Pasirodo tiesa pirmas. Ai, ok, Mantui taškas. Dėl to visi senieji žaidimų tokie sudėtingi, iš tikrųjų. Aš kažkaip galvojau, kad Eli tikrai gali būti vienas iš tų, kuris labiausiai... Pip! Šiaip bandžiau surasti, iš tikrųjų šito fakto negaliu paneigti tiksliai. Taip, va, va, bet kai keikėsi, tai tikrai. Ok. Gerai, sekantis. Filmų serija Star Wars buvo įkvėpta žaidimų Space Invaders. Mhm. Antras, ar tiesa, kad žaidimus telefonuose perka tik 3% gamerių? Ir trečias faktas, kad ar tiesa, kad visuose Call of Duty žaidimuose galima rasti ypatingą obelį, nuo kurios galima nuskinti obolį ir mesti priešininkus? Aš manau, kad pirmas yra tiesa, nes aš kažkaip atrodo, kad ten kažkur girdėjau apie tos Star Warsus, kažką tokio. Bet gal tai yra visiškai nesąmonė, nes kada pirmas Star Warsų filmas išėjo? 70 kažkelių kažkada. Tais. Aš nežinau, jau čia dar tada nebuvo to žaidimo. Manai taip. Nežinau, aš noriu sakyti, kad pirmas tiesa. Man tai. Kaip tau? Aš pirmą irgi kažkodėl galvo. Ne. Abu du klystat. Okay. Leidžiu pasitaisyt. Tai antras arba trečias. Logiška man. Primink antrą. Antras. Ar tiesa, kad žaidimus telefonuose perka tik 3% gamerio? Aha, o trečias, kad Call of Duty galima rasti obulį ir iš jo mes antras žmonės. Antras yra tiesa. For sure. 100%. Tikrai. Trečias, jo, man namai. Šį kartą Edgaras esu. Yes, viens. Okay. Apie obolius tikrai sugalvojau. Taip. Nesi žaidęs Call of Duty, man tai? Šiaip nesu. Nu va, nu, ten žinok, Minecraft'e būna, žinau, kad tie obolių tokie. Jeigu modinis labai stipriai. PUBG irgi yra obolių. Va, prašau. Nu, tai gerai. Gerai, tai paskutinis blokas faktų ir tada išsiaiškinsim, kas laimėjo. Gerai. 1990-aisiais kažkur tuo metu Lara Croft buvo žinomesnė už patį popiežių. Antras faktas. GTA žaidimuose yra tik viena tikra reali automobilių markė. Ir trečias faktas. Harry Potterio filmuose yra vienas kompiuterinis žaidimas pavadinimo Heroes of Hogwarts. Trečias yra tiesa. Pirmas yra nesąmonė, nes nieks negali būti populiaresnis už popiežių. Come on, atsiprašau. Karalienė. Nu gerai, karalienė, bet tikrai ne Lara Croft. Antras irgi yra nesąmonė, nes aš antrą dabar net nebeatsiminu, bet aš kai išgirdau, tikrai supratau, kad jis yra nesąmonė. O trečias yra tiesa. Man tai... Už antrą? O tu atsiminėjai antrąjį? Man tai. Apie GTA ir automobilius. Jo, kad GTA yra tik tai viena markė automobilių, kuri iš tiesų egzistuoja. Nu jo. Nu okei. Okay. Aš tai sakau trečias, tikrai bus trečias. Net nesikitas tai buvo dabar. No, palauk, drumrollas čia yra kažkur. Techniniai nesklandumai, palaukit. Va. Nu tai žiūrėk, aš paleidžiu ir tu galo pasakysi tą teisingą atsakymą, gerai? Gerai. Yra būdų klistat. Iš tikrųjų buvo atlikta apklausa Time žurnalo, kad Lara Croft daugiau žinojo žmonių, negu kas yra popiežius. Bet tai ko jie klausinėjo, kokių žmonių? Tai spėjo, Amerikoje. Tai taip, Amerikoje, nes tieks Amerikoje, nežino popiežius. Gerai, man tai vienas vienas, super. Kitą kartą išsiaiškysim. Visi čia vienas. Yes. Ačiū tau, man tai už skambutį, iki. Jau po trumpos muzikinės pertraukos grįšim su žaidimo naujienomis ir šiandien turėsim jų labai daug. Fortnite'as, Fallout'as, Gundai, Nintendo, PES'as, FIFA, No Man's Sky'o, Warcraft'as. Xbox'as. Nepamiršk. A ne?
Po trumpos muzikinės pertraukos grįžtam. Su jumis žaidimo balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Žaidimo balsas per Power Hit Radio. Jau dabar grįžtume su žaidimo naujienomis. Pirmoji naujiena tai Fortnite'as, vėlgi ir pasakiški jo skaičiai, nes žmonės vis dar nenustoja žaisti Fortnite'ą. Bandžiau ieškoti daug naujienų ir kažkaip sunku, nes vien Fortnite'as ir dar kartą Fortnite'as. Tai vien apie jį galima ruošti mūsų laidą. Fortnite'o balsas bus. Jis jau padarė tą dalyką, kai mes sakėm, kad jis visus nugalės ir uždirbs daugiau pinigų nei visi įmanoma. Galiu pasakyti tai, kad kompanija, kuri sukūrė šitą žaidimą, atpygina savo visas kitas paslaugos vien dėl to, kad jie gali tą daryti. Ok. Kaip patogu yra? Nes dabar jie uždirba daugiau nei $1.2 milijardo ir turi 125 milijonus žaidėjų. Čia taip tiesiog. Kiek lietuvų tilptų čionai? Na, šiek tiek. Ir šiaip, kas įdomu, kad jie uždirba 2 milijonus per dieną vien iš telefonuose skirtos versijos. Bet ne tik tai iPhone'u dar. Taip. Vau, wow, tai kas bus Android'as dar? Jo, būtent, kai Android'as, čia 8 milijonai kokia į dieną ir dar pridėkime skirtą kompiuteriam, konsoliam. Aš vis sakydavau, kad Battle Royale tikrai kažkada toj numirs, bet nu kaip jis gali numirti, kai visas pasaulis žaidžia Fortnite'ą? Ir man atrodo, ką jie daro gerai, tai jie pastoji deda atnaujinimus. Numirs tada, kai atsiras naujas žanras, kuris nugalės šitą žanrą, panašiai buvo su MOBA. Yes, ir, bet jie pastoji kažką ten naujo daro. Aš kaip matau, ten atsiranda kažkokie dalykai, jeigu jūs žaidžiat Fortnite, aš manau, kad tikrai jūs žinot, kad ten pastoji atsiranda, ten sezonais, man atrodo, eina viskas. Taip. Ir ten vis kažkokių ten naujų idėjų priduoda, žemėlapis keičiasi, kažkokios naujos galios ir panašiai. Hebra tikrai dirba prie šito žaidimo ir na, mes matom, kad jų darbas tikrai jiem visai gerai išėjo. Šiek tiek pabandėm ir milijardas taip uždirbau. Fallout 76 beta testavimai prasidės jau šį spalį. Tik šiek tiek nustebino tai, kad visi, kurie užsisakė iš anksto šitą žaidimą, negalėsime dalyvauti, bus tik išrinkti laimingieji iš tų, kurie užsisakė. Tai... E3 beras buvo dar ta registracija. Man atrodo, jie buvo atidarę. Gal ne šitam žaidimui? Gal ne šitam. Bet esmė tokia, kad labai keista, tu užsisakai ir tu negauni tu bonusą. Okay. Tu turi dar išrinktas būti iš tų laimingųjų. Tas turi būti the lucky one, žinai, kur gaus visą tai vis dėlto. Taip, bet jeigu šito nieks negaus žais normaliai, tai tada bent jau gali seną žaisti Fallout 4 su modais ir pristatė Fallout Miami, man atrodo. Ir dar kiti jau atsirado tokie kaip tenais su sniegu, kur Northern Springs kažkas ten tokio, ten grinai irgi kas nori naujo kažkokio Fallout'o, tenais grinai modifikacijos, kur naujas teritorijas duoda. Ok. Gandas bus pristatyti du nauji Xbox įrenginiai. Tai vat aš apie šitą skaičiau labai daug, nes atrodo Xbox'as dabar jau pradeda truputėlį keisti savo politiką, būčiau susitės Project Scorpio, taip toliau, bet dabar atrodo, kad kažkas ruošiasi gaminti kažkokius kitokius Xbox'us. Visų pirma, vienas bus toksai skirtas žmonėms, kurie nenori daug išleisti ant konsolės, kitas bus lietuviams. Skirtas... Iš esmės jo. Kitas bus skirtas žmonėms, kurie nori daug išleisti ant skandinavams. Jo, 4K, 100 FPS ir taip toliau. Ir trečias bus streaminimo toksai kaip device'as. Čia vos ne. Sako, kad du bus, aš asmeniškai spėjau, kad 3. Ok. Nu, Xbox 3 galėtų vadins ir kažkas tokio ir panašiai ir tikrai 3 versijos. Gal nepatvirtinta, bet jau kalbama taip, kad bus viena versija pigi. Aš spėčiau kažkur $150 ir bus skirta kaip streamingui. Tai reiškia, kad žaidimas bus apdorojamas kažkur debesiu, kitose serveriuose ir bus transliacija jūsų kompiuterių, galėsit žaisti. Bet kuriant, pavyzdžiui, žaidimą, tarkim, kokia nors bendrovė, žinai, kuria žaidimas yra PlayStation ir Xbox'o, ar jiems bus dabar sunkiau sukurti tą patį žaidimą ant dviejų skirtingų Xbox'o, ar iš esmės čia yra... Iš esmės bus lygiai tas pats, nes tas pats serveris apdoroja visą tą skaičiavimą, tas pats Xbox'as tenai. Taip. Jums tik vaizdas atkeliauja, tai jūs turite tik tais terminalą tokį vadinamą. Okay. Tai vis dėlto tik tas terminalas keisis. Nintendo uždaro ROM saitus, kurie leidžia žaisti senus kompanijos žaidimus. Viskas. Baigės. Iš tikrųjų, visi mėgsta tos senus Nintendo žaidimus ir kas pirko Switch'ą irgi galvoja, kad galėsim žaisti tos Mario, ten visą kitą. Bet ne. Ir anksčiau dar galėdavom nueiti darbo metu net nueiti kokį nors saitą ir tenais pasileistą žaidimą. Ir dabar būtent Nintendo su jais kovoja labai ir uždarinėja, o patys neduoda alternatyvos. Tai visi dėl to labai pyksta. Tik tais bus Nintendo online paslauga, kur kainuosim $4 į mėnesį. Tik tai. Ir ten bus labai nedidelė dalis žaidimų. O į metus kiek galima čia? Bus gan pigu. Iš tikrųjų ten apie 25, jei neklystu. Nu tai ne PlayStation'as ir ne Xbox'as. Oi ne, ten tikrai bus pigiau, bet... pasiūloju žymiai mažesnį irgi. Ok. PES 2019 metų demo išeis jau rugpjūčio 8 dieną, išleidimas bus rugpjūčio 30 ir FIFA išeis 19 FIFA išeis rugpjūčio rugsėjo 28 dieną. Ir tai yra, bent jau mano manimu,
iš dalies gerai PES'ui, nes jie galės pasileisti savo žaidimą, nes jeigu jie pasileistų jį po FIFA's, aš manau, kad nieks jo nepirktų visiškai. Aš kaip dabar žinau, FIFA dabar turės tas licenzijas UEFA ir FIFA tikrai bus vienas iš tų žaidimų. Aš nežinau, kodėl jūs pirktumėt PES'ą. Nežinau, kuom tada jis galėtų būti geresnis, panašesnis. Jeigu turi dar asmeninių kompiuterių norit versiją, tai tikrai FIFA verta pirkti. Yes, nes praeitų metų PES'as buvo siaubingas visiškai, tragedija. O ir šiaip, bet demo versijos gan turtingos būna kažkodėl futbolo. Ir, aš... ir galės ilgai žais, pavyzdžiui, pas mum darbe, mes žaidžiame jau beveik visus metus vieną demonstracinę versiją, tai ką reiškia, jau tiesiog įdomu. Čia lietuviai reiškia. Nu, ir nemokama, ir smagu. Taip, taip, taip. Bet aš tikrai žinau, kad pasaulyje yra tų PES'o fanų, kurie sakys, ne, PES'as vis tiek geriau, ir gameplay'us viskom yra fainiau, tikrai fainiau negu tas FIFA. Bet ne, aš manau, kad reikia pripažinti, nes kaip dabar yra laivas. NBA yra prastesnis negu 2K, čia yra tiesiog taip yra. Ir taip galbūt kažkada pasikeis. Tiesiog Xbox'as geresnis už PlayStation, nu tiesiog taip yra, nieko nepadarysi. Ne. Tu vėl atgarai meluoji tiesiog visiems žmonėms. Ne. Ne. Kodėl mes vėl turim pyktis? Dar vieną laidą. Tiesiog, mes kalbėjom apie futbolą, mes dabar kalbėjom... Aš į studiją kiekvieną ketvirtadienį ateinu vien su tavim pasipikt. Man tiesiog taip malonu. Aš matau, visą laiką atsineši naujienų apie Xbox'ą, apie PlayStation'ą, ne. Ir vieną dieną rasi iš savo bendrą mintį, kuris sakys, taip, Xbox'as gal ir geriau. Pereikim tiesiog prie kitos temos, kuri yra visiškai neutrali ir tai yra No Man's Sky. Žaidimas, kurio nieks iš jūs nebežaidžiu. Čia visi gali pritarti. Iš tikrųjų, bet išėjo naujas papildymas Next vadinasi. Aha. Ir jis gan rimtas. Pagaliau leidžia žaisti multiplayerį. Su draugais, wow! Jau. Po kiek, po metų? Po dviejų. Po dviejų metų leidžia žaisti su draugais. Nu, šiek tiek, jo, po dviejų metų. Ir galima žaisti su arba draugiškai, arba priešiškai. Okay. Ir šiaip dar pridėjo visokių naujausių dalykų, kaip ten keletą bazių galim turėti, viskas geriau atrodo, nameliai, erdvėlai, visa kita. Iš tikrųjų, žaidimas pasidarė plius minus toks, koks turėjo būti prieš du metus. Aš labai norėčiau pamatyti skaičius žmonių, kurie iš tiesų žaidžia šį žaidimą. Man įdomu, ar yra žmonių, kurie grįžta dar prie jo, kurie buvo įsigyję. Galbūt, nu nes kodėl, tie update'ai nemokami yra. Taip, nemokami. Bet aš atsimenu, kai buvo po išleidimo kažkur mėno, pilnas parduotuvės buvo grąžinto tų žaidimų. Okay. Visas internetas dėl to žvimbė. Ne, nesąmonė didžiausia. Bičiuli, mes patrumpos muzikinės pertraukos grįšim dabar jau vėlgi su žaidimo naujienomis, dar kalbėsime apie Warcraftą, GTA online papildymus, Anthem žaidimą ir kaip jam gali pasisekti ir galbūt ir ne. Aišku, dar kalbėsime apie Razer, visiškai naują belaidę pelę, kurį išbandė Sigita, sakė, kad nerealu. Ir Uncharted filmą. Uncharted filmas. Nu, tas netikras filmas, bet yeah. Neva filmas. Sau. Yes. Su jumis žaidimų balsas. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio ir jau grįžtam su žaidimų naujienomis. Pirmoji tai yra World of Warcraft $15 už viską. Yra naujas pasiūlymas Warcraft'o žaidėjams, kuriuo nebereikia mokėti daug pinigų. O kiek anksčiau buvo? Daug pinigų anksčiau man buvo. Atrodo, nes dabar iš esmės mokė tik mėnesinį mokestį, visą kitą gauni kartu. Okay. Nes 15 grinai eurų yra mėnesinis mokestis, gauni patį žaidimą ir visus papildymus. Išskyrus, aišku, naujausia, kuris išeis rugpjūčio pradžioj. Man čia dabar tokia mintis kilo į galvą. O nebus su Fortnite'u taip kaip su Warcraft'u? Kad jie, nu aš suprantu, kad jis yra nemokamas ir taip toliau, bet galų gale, kad jis bus tokio lygio kaip Warcraft'as, nes atrodo, nu kas žaidžia Warcraft'ą dar iki šiol. Milijonai žmonių. Galų gale, ir padauginam iš 15. Tai, iš 15 eurų į mėnesį, tai atrodo, kad žinai, ta kaina iš kas mėnesį. Ir kas mėnesį keliauja tokie pinigai, tai visai normaliai tikrai. Bet tai reiškia, kiek tam žaidime daug galima padaryti, tai yra nerealu visiškai. Kiek žmonės įdeda daug darbo į tą game'ą. Čia yra visiškai wow. Ir tada pasižiūrėkite į No Man's Sky. Ir galvoju. Okay. Bet pagalvosi visiems Vovas, vienintelis beveik iš to žanro žaidimų, kuris apskritai dar turi mėnesinį mokestį. No. Ir kiek jis gyvuoja jau? 15-14 metų. Kalbant apie to žaidimus, kurie irgi labai stipriai gyvoja ir dar iki šių dienų yra parduodami vos negeriausiai GTA ir jis jo online modas, galima sakyti. Nu, ne modas, tas pats visas. Režimas online. Irgi nerealus paradoksas ir žaidimas, kuris iki šiol išėjo 2013 berods metais. Ir dabar išeina naujas papildymas ir vėl visi žmonės žaidžia ir čia yra ta naujiena. Čia visada šiandien... dažnai tie papildymai išeina, bet šitas dar ypatingas tuom, kad dabar, pavyzdžiui, jei turi PlayStation versiją, gali dvi savaitę žaisti be PlayStation Plus GTA online. Čia yra amazing. Čia dovana. Geriausias sprendimas, man atrodo, jų koks tai gali būti, nes tu iš karto tai reklamuoji save. Ir tai pritrauki žmogų, jeigu tu iš esmės atsidarai tą naktinį klubą, kurį dabar leidžia šitas, taip. Ir tu nepaliksi, hebra ten dirba visą kitą, tai reikia kažkaip rūpintis jais. Žaisti dvi savaitės, investuoji savo laiką, jau pradėti tom gyventi ir po to padėjai
savaičių sako, a, sorry, bet dabar žinok, PlayStation Plus reikia nusipirkti. Ir viskas, aš tikrai būčiau žmogus, kuris neturi PS Plus, iškart pirkčiau. Ateina alga, nėra algos, kad rimi paskolą, vis tiek perki, nes reikia išlaikyti tą klubą. O dabar GTA nusipirkti yra gan pigu, apie tai dar papasakosiu kitoj naujienoj. Okay. Tai dar pridėsim. O kalbant apie patį tą GTA, jisai, koks čia papildymas yra? Ką čia, iš esmės galima atidaryti naktinius klubus, savo turėti naktinį klubą, aha, bet visi, aišku, pyksta, kad negali pasirinkti naktinio klubo pavadinimo. Uh-huh. Vienas DJ's jau yra, kuris groja, kurį irgi reikia tenais susirast. Taip, taip, taip. Ir visokios mašinytės, visi kiti. Super. Dar judant toliau, jei augų žaidimas Antiem bus nesėkmingas, studija BioWare atsidurs ant bedugnės krašto. Nes iš tikrųjų šita studija gerai buvo labai mylima žmonių, bet po paskutinių dviejų žaidimų gan jau ne kažką. Bet aš žiūriu, tau šitas žaidimas labai patinka. Nes mes tiek apie jį daug šnekam pastaruoju metu. Apie Antiemą. Aš kiekvieną kartą žaidimų mūsų naujienose vis pamatau, kad Antiem. Kada jis išėna galų gale? Kitais metais. Įsivaizduokit, kiek savaičių mes apie išnekėsim. Bet esmė tokia, kad jis tikrai bus gan galingas žaidimas. Jis atrodo galingas, mes nežinom, ar jis bus tikrai galingas. Bet aš kažkaip žiūriu visgi skeptiškai. Sakai, kad ne, ne fainas. Ir manau, kad BioWare'ui gali būti riesta šiek tiek. Aš tai manau, kad jie padarys tokį panašų žaidimą, kuris ten Mass Effect'as buvo žiūri geras. Trečias ar ne? Ne. Tai visi Mass Effect'ai gerai. Antras buvo pasaka. Kaip? Antras geriausias. Jo, antras geriausias, tas, palauk, paskutinis buvo ten nesąmonė kažkokia. Nu, su pabaiga keista. Tai ten glitch'ų buvo milijonas, ar ne? Su Andromeda. Andromeda, jo. Jo, tenais... apsimoka žaist vien pasijuokti iš to žaidimo. Taip, va būtent. Ir nežinau, aš kažkodėl noriu tikėti, kad tas Antiemas bus visai negerai. Jeigu visai gerai, ta prasme. Jeigu jis patinka tas kosmosas ir skraidantis kosmonautai, kurie šaudo į... Ką jie ten šaudo? Visokius monstrus, bet monstrus su savo specialiais kostiumais. Javelin, kaip jie ten vadinasi. Taip. Atrodo, kad smagiai su draugais žaist. Bet, pavyzdžiui, jeigu tikrai ten multiplayeris vien bus, tai tikrai bus mikropervedimai. Ir Electronic Arts vėl gali užlipti ant to paties greblio, kaip su visais Star Wars'ais panašiai. Prašau. Jeigu turite daug pinigų ir neturite kur judėti, nevažiavot niekur atostogal šią vasarą, galvojat, noriu išleisti juos visus. Į jokius festus. Jokius festus nevarot niekur, nevažiuojat, norite tiesiog gaming daug, mes turime jums nuostabų pasiūlymą. Ir tai net nereklama, nu iš dalies galbūt reklama, bet Razeris turi naujo dalyką, kuris vadinasi Hyperflux. Šiaip iš esmės daiktas pristatytas vienoje parodoje šių metų pradžioj. Mhm. Bet dabar labiau jau atsirado parduotuvėse visą kitą populiarėją. Kuom ypatingas tas daiktas? Tai yra šviečiantis pelės kilimėlis, kas nėra naujiena. Pelė belaidė ant to kilimėlio, kas irgi nėra naujiena, aišku, šviečianti. Naujiena tai, kad pelė yra belaidė ir be baterijos ir kraunama elektromagnetiniu principu nuo kilimėlio. Trumpai tariant, čia yra kečiausias dalykas pasaulyje. Pirmoji pelė apskritai pasaulyje, kuri turi tokią technologiją. Ir naikinoja 240 eurų. Tu pats jie naudojais, kaip tu galvoji? Šiuo metu taip gavau, darau apžvalgą. Fainas daiktas, žinokit, hebra. Žiauri fainas, bet ar tu jį pirktum už 240 eurų? Ne. What? Ne, nežinau, iš tikrųjų. Pliusas tas, kad jie labai lengva, kilimėlis super, viskas atrodo fantastiškai, jausmas tikrai fantastiškas, bet 240 eurų šiek tiek baido, nebent tikrai turiu pinigų, drasko kišenę, tai daiktas vertas pinigų iš tikrųjų. Jis gražus, jis fainas, bet už 240 eurų galima nusipirkti kitokią pelę, kuri man atrodo bus dar geresnė, nors ne, ten už Razer jau čia nelabai geriau kažką rasi. Nu, iš esmės gauni du daiktus viename. Nu jo. Nes pats kilimėlis apie 100, man atrodo, eurų ir pelė, sakykime, ir dar ta technologija visą kitą ir susideda. Kai tu išgirsti, kad jinai, pavyzdžiui, yra kraunama magnetinio lauko principu, tai čia iškart galvoji, wow, this is the future. Kaip buvo ateityje, kaip tu galvoji, visus tokias pelės bus? Kažkas panašaus turėtų, manau, būt. Bet man tai minusas tas, kad iš esmės būtinai turi naudoti tą kilimėlį. Mm. Ir kitas minusas, kur šiandien ryte tik sugalvojau, kad padėjęs šalia kavos padelį, išsigandau šiek tiek. Nes, iš tikrųjų, kas nutiktų? Čia ko geras visais dalykais galiu, taip galvot galiu. Nes tas kavos padelis... Bet žinai, nepabandęs nesužinos. Jeigu supranėti šį kavos padelį išpilčiau ant mūsų pulto, irgi kažkaip negerai, man atrodo, būtų viskas. Tai žinai, tas kavos padelis kartais gali labai atrodyti. Iš esmės, dabar visos klaviatūros dažniausiai būna atsparios visiems apipilimams, tai ne problema. Tai galėtų ir šitą kažką padaryti panašaus, nes iš esmės pakeli tą patį kilimėlį, matai tos visus kontaktus, tai toks įdomesnis dalykas. Šiaip dabar, gal jeigu pigesnis variantas būtų, tai specialūs kilimėliai, kur vienoje vietoje pastačius pelę įkraunasi. Bet čia visada naudojant įkraunasi. Nėra ko krauti, tiesiog naudoja tą energiją. Dėl dievo meilės aš toj numirsiu, nes aš taip stipriai nustebau, kad jūs gyvenime, žinokit, nebūčiau. Sigitas, į mūsų žaidimų naujienas, tik idėjo PlayStation naujienas, Sigitai, ačiū tau!
Ačiū tau, ačiū tau, ačiū tau, Sigitai. Kaip čia taip pasitiko? Po tokio klojimo dažniau įdėsiu. Taip, nes PlayStation'o prasidėjo didysis išpardavimas, bent jau storo, ir jis įtęsis iki rugpjūčio 22 dienos, kur galite tikrai taškyti savo pinigus, jeigu niekur nevažiuojate to stogauti. Ir būtent VGTA gan pigiai iš tikrųjų, ir čia žaidimai yra šiaip didelis pasirinkimas, ir čia grinai Europai skirtas išpardavimas daugiau, ir tad jeigu jūsų konsolė rišta prie Anglijos, tai... Pavyzdžiui. No, ja. Nes jeigu prie amerikiečių, tai jo, kažkas... Už kiek tą penktą galime nusipirkti dabar? Nežinau. Spėjau kažkur 16 bus eurų. Easy. Easy. Svarų. Taip. Čia visiškai. Net negalvokit, imkit. Ir aišku, visos kortelės, vėl Shark tos kortelės pinigų, kur iš ko gyvena Rockstars. Yes, būtent. Buvo išleistas mėgėjiškas Uncharted filmas su Firefly žvaigžde Nathanu Fillionu. Firefly. Firefly. Serenity. Irgi kitas toks. Tas serialas iš tikrųjų labai mėgstamas visų fantastikos gerbėjų. Jis labai senas jau atrodo dabar. Gan senas, iš tikrųjų visi labai verkia, kad nėra sekančių sezonų. Bet pats tas aktorius žiauriai tinka Uncharted filmo kaip Nathanas Drake'as. Net jo vardas irgi Nathanas. Kodėl dar jo tiesiog nepadaro? Aš nesuprantu, kodėl nėra oficialaus Uncharted filmo. Kad ir Netflix'o serialo tiesiog. Bet ko. Iš esmės, man atrodo, būtų... Čia Indiana Jonesas naujųjų laikų būtų. Tai, būtent. Ir šitas aktorius turi tą charizmą, visą kitą. Čia labai panašus į Deadpool'o aktorių Reynolds'ą. Tai lygiai taip pat panašiai, kaip jis įrodė, kad gali būti Deadpool'as, tai va šitas įrodė, kad gali būti Drake'as. Nu, Hebras savo pasidarė gerą reklamą, aš tai suprantu. Tai manau, visiems, kas nori pažiūrėti, būtinai YouTube'o bėkit ir ten rasit Uncharted Fun Made Live Movie, kažkas tokio. Yeah, yeah, yeah. 15 minučių tikrai... Galite išimti ir veiksmo, ir iš tikrųjų yes. Labai kokybiškas padarytas, Hebra pasistengit. Galbūt, kad vieną dieną ir išvysim. Įsivaizduokit rimtai. Tai ne kino teatro ir ten Uncharted filmas. Bet jeigu jis nebus toks pats geras kaip žaidimas, tada bus labai negerai. Tai labai smagu, kai didžiulis nusivylimas. Aktorius yra labai sudomintas tuo pačiu vaidmeniu, tai yes, dėl to ir manau, kad geras produktas galutinis būtų. Tie žmonės, kurie yra sudominti žaidimo naujienomis, kur jie gali jas pamatyti ir išgirsti? YouTube žaidimo balso kanale. Facebook'e žaidimo balso puslapyje ir žaidimo balsas LT, bei TV3 Play žaidimo balsas ir Power'e žaidimo visur, balsas. Kur turit internetą, ten bus žaidimo balsas ir žaidimo naujienos. Arba skambinkit, visi... man papasakosi apie naujienos. Va, sakyto numeris yra, palaukit, 865. Gerai, kitą kartą. Na, kitą kartą. Kitą kartą. Ačiū, kad buvot kartu, čia buvo žaidimo balsas, susigirdėsim jau kitą ketvirtadienį. Iki. Viso. Suime žaidimų balsas.